Nu ką, pusė penkių. Visiškas vamzdėtas. Čia jau negyla. Čia buvo upė. Pusė penkių. Visiškas vamzdėtas. Čia jau negyla. Čia buvo upė. Ne, nu reikia laukų su artimu iki ryto čia liepė. Kas čia lenda toj pievą? Pamet? Nieko, užauks naujas. Štai, laimingi visi kokie. Šventės kaltininkas. Penktos ryto sindromas. Eik ir tu. 7 ryto. O mes dar sumėm baidarės visą naktį. Мурлыков на Волге. Час 3 раза в неделю. Приехал, зачем? Ну завтра первше. Конформация? Угу.